Эй, кто? Я умотал бекинга. Эй, кто? Лабай супаскуене, бек. Я. Знай, но кур? Jo. Ar patėjo vietą iš tikrųjų? Nugreiškai ir potikai. Žiūrėk. Bekingas. Bet net žvakės nepadarė, tik tai spurtuoja. Jau atkovojau bekingą. Varau fotiką ir greitį. Davai. Stabdį veik pilnai užsikau. Nakui. Blemba čia, žinok, ir paėmė, žinok, tai be procedūrų. Franzi. Bet segėt, tai bet jokių stuk. Na, tai čia yra vietos, kur bėg. Jokių akmenų ten, nu, akmenynas, bet, nu... Opa. Galima tik įjungi filmuoti ir nebeina iš rytės. Jo, nu gal pavargo trup. Gerai. Tai žinai, šiaip ar taip, tai jau stabdis polnai beveik užsuktas. O. O tamsiu nesimatys žuvies, bet. Nu, kaip nors aš prakštysiu. Jis vėl toks patinas, ble, piktas. Piktas, šis tas tik labai piktas. Там нет.
Didelis? Nesimato, žinok, ne. Tu žinok, gal apačioj geriau būk, aš jį pabandysiu čia už... Boom!